Sekmadienio vakaro dvigubą krepšinio dozę mes pradedame kartu su Tokopit ir su BetSafe LKL pirmenybių tiesioginę transliaciją iš Vilniaus. Taigi, Žukauskas veržiasi į baudos aikštelę, išmuštas kamuolys ir iš jo rankų, bet jis suranda Kristupą Žemaitį, kuris mes Panevėžio krepšininkai buvo su savo bendra klube, toje komandoje, čia Mekavulu ir dėjimas iš viršaus. Su gimtadieniu! Baudos aikštelė agresyvus ir prieš 7 metus būtų lupęs per du žmonės iš viršaus Teivaras. Bet dabar jis įsilupo savo trečią klaidą, o panevežiečiai iš tos klaidos iš... Varno 2-2 su Popovičium, neblogas perdavimas, bet Popovičius buvo per giliai po lenta. Bet viskas baigėsi taikliu Martyno. Labai aplaidi klaida. Ispaniškas pick'n'rollas, Kariniausko perdavimas ir Krosovinis iš viršaus. Tokia dešinė ranka, tiesa, nepataiko. Saleimonas ir toliau sužvėrėjęs. Parketo. Geras perdavimas Bičkauskui, dar vienas prarastas kamuolys, aktyvas buvo ten rankos. Sulaimono vėl piruetai po krepšiu. 2 taškai. Įsibėgėjęs. Kaip ir kalbėjome prieš žingsnės su Čenoku, sezonas labai gilus. Kovo mėnesis, čia taip pat metimas iš toli. Ties kovo mėnesį vadinti 2-2 Mekavulu. Čia Beručka susidėlioja poziciją, kojas, gražus metimas, aukštai pašokas. Savo gynybinių pozicijų, Orelikas prieš Salimono, geras perdamas Popovičiui ir panevežiečiai. Salimono komandas kamulys. Gerai pakomandas perdamas. Kaip gražiai ten. Neįtikėtina, sunku net rasti apibūdinimų tam, ką matome aikštėje. Kiek tos motivacijos jis turi žaisti vietinėje lygoje, nors žinoma, LKL tai ne Belgijos ir Niderlandų pirmenybės. Oi. Sirvydis iš toli. Sirvydis, pražanga, 3 taškai. 3, jis nusimeta kamuolį Salimonui. Salimonas per Baldvino rankas, iš toli, 3 taškai. Aštrus prasiveržimas po krepšiu, čia Kariniauskas. Puikus perdavimas, dėjimas iš viršaus Brukso. Na taip, ten buvo ir rezultatas vietų, Garisonas Bruksas. Sveiki! Rungtynėse prieš Mažeikius absoliučiai būtina reakcija, bandant veiksmais, o ne žodžiais pasiteisinti prieš savo fanų bazę. Lelevičius taiklus tolimas. Atvėjome prieš tai apie dalykus, kur komanda gali gerinti dalykus, pralaiminti, žinant, kad nelaimės rungtynį, čia galime pakalbėti. Gimtadienio proga nepavyksta antrojo, 3 tašką pataikyti Mekavulu, na bet kaip fatališkai. Dar vienas epizodas ir dar vienas triuškinantis dėjimas. Tad švenčia Nedas Pacevičius ir Wolves 15 sezono pergalė.